Блядь. Пущу на банана, пущу на банану. Найс. Нахуй, спингас. Как посёст Венас, Дракоксас, бля, шауда нахуй. Ну ты Венас, зачем? Да. А шауду Вена, чувак, и шкашкур сранда Дракоксас ir mane nušaudino. Ne, Dracoxas, jis tau gerai lošia. Tiesiog, jis gerus flešus susimeta midą, kad, nu, tipo, fully flashed būni. Tai vadinas, moka flešus, o ne randa. Ne, čia feisitas. Bijau stream sniperių, bet kartais pochų, kol kas lyg neatsirmaipino. O šiaip, čia ne hubas. Jo, bet hubą gal po to žaisimi būtų žaidė. Aš norėčiau hubą, žinu. Matėj midą. Batuš. Ir nugarą, rampa, nugarą, rampa, nugarą, rampa, rampa, rampa. Nice. Malas, kurva, kaip tai, šiukšlės, blėt. Eik, PMP, kaisiukas, nesveikas. Pasisekė, tai žmogus.